Robertai, prieš šitą interviu aš nagrinėjau visą istoriją, visą jūsų istoriją ir užklydau, kaip ir prieš tai minėjau, vieno straipsnio ir mane užkabino tai, kad pats prieš keletą metų buvot užsienyje. Jau senokai. Bet išvažiavot būtent ant tos pačios bangos, kada turbūt viskas buvo tam pike, kada visi bėgdavo ir kada visi suprato, kad tai yra gerai, kad mes galime užsidirbti ir daryti. Kodėl sugrįžot? Tai mano tokia istorija, man jau net pačiam nelabai malonu pasakot, atrodo, kiek galima kartoti ir kiek galima kartotis, bet tai, reiškiasi, vienareikšmiškai išvažiavau dėl to, kad tikėjau, kad čia blogai, kaip ir visi tikėjo, nes ir buvo televizija, žinios, dar buvo tokių visokių laikraščių mėgėmi skaityti, akistatos, žodžiu, ta visa kruviniausia tema, jinai buvo su manim kartu. Nu ir viskas, ir kaip daugelis, kaip manau ir dabar, kaip bėga tiesiog nuo to, bėga nuo blogos informacijos srauto. Tai va, o ten ryškiasi pasidarė labai greitai viskas aišku, ten po kelių savaičių supratau, kad aš niekam neįdomus, niekam nereikalingas, mano mobilus neskamba visiškai, manęs nieks neieško. Pamačiau, kad tas gyvenimas ten yra sudėtingas, nes tu gyveni ten dviese, tryse vienam kambarį mažam, važiavimo kažkokie kaštai darbo laiko dideli. Ta prasme, greitai supratau ir pajaučiau, kad man čia nepatinka, nes nėra to, kaip aš įsivaizdavau ir supratau, kad reiškiasi, reikia kažką daryti Lietuvoje. Bet aišku, visa tas atėjo, kaip ten teko paskaityti knygą, kur ta knyga... Kas tai per knyga? Karmos diagnostika, pirma, antra, trečia dalis. Kur ta knyga, ta prasme, parodė kelią. Kelią, kur reikia vykti. Ir va, aš tada supratau, kad geriau tada reikia grįžti į Lietuvą ir kažką tai daryti čia, kurti, prisidėti ir užuoti ją ten keikus ir kažko tikėtis iš Lietuvos, kad jinai tau duos, kad jinai tau turi duoti, tiesiog čia grįžti ir daryti, kurti ir tada bus visiems geriau. Kaip ir pats sakė, Robertai, kad šią temą jau užvalkėto gan. Tai turbūt nenorėčiau dar kartą prie jos grįžti, bet įsivaizduokit, kad mano publika yra dauguma nuo 25 iki 34. Tai reiškia, tas pats amžius, arba tu jau kažką padarė Lietuvoje, arba tu jau pradedi galvoti. Tai vat, numirs vienas arba bent jau du patarimai, kodėl nereikėtų vykti ir ką daryti Lietuvoje, jeigu sunku? Visų pirma, tai Lietuvoje turbūt yra didžiausios galimybės kažką tai daryti. Kodėl? Rinka maža, ta prasme, neužpildyta. Tai 100% neužpildyta. Šitas projektas jis yra beproto brangus, bet jis yra beproto geras ir sėkmingas, nes atsirado labai daug tų klientų, kur mano restoranų veikla yra sena, jau kokie 12-13 metų čia aš esu iš toj veikloj. Ir vat atrodo jau kaip ir viskas buvo išnaudota, kaip ir viskas atrodo aišku, plius minus ta plėtra buvo tokia, rizikingesnė, nes... Kadangi tu gyvenai darėjai tą darbą daug metų ir atrodė, kaip jau viskas aišku suprantama, bet čia buvo noras daugiau investuoti, padaryti tą tokį europinį modelį, reiškiasi, alaus bravoras ir šalia restoranas, salės, reiškiasi. Tai yra standartinis europinis variantas, kur, ta prasme, o pas mus yra, reiškiasi, retas dalykas dar visai. Tai va, bet jisai, aišku, labai brangus yra. Tai va, bet kažkaip surizikavau, kažkaip įgyvendinom šitą projektą ir supratau, kad daug yra žmonių, kurie paprasčiausiai gal net niekur neįdavo šitam mieste, o dabar jie ateina čia. Būtent atsirado klientų tų, kurių niekada nebuvau matęs aš savo senesniuose restoranuose. Dabar yra kiek pas jūsų restoranų? Trys? Taip, trys. Visi Alytuj? Alytuj. Plėtra į Kauną, į Vilnių planuojama? Ne. Sunku tenai, sunkiau. Nežinau, man teko vienu metu pabuvoti Vilniuje kurį laiką ir supratau, kad geriau būti savo mieste, kur tu jį žinai, supranti, kur, tu prasme, nujauti, nes tu susigyvenęs, šie tu jį labiau pažįsti, visą tą atkodavęs, tą žmonių, tuos poreikius, žinai, to kliento galimybės, žinai, kažkiek tai, tu jį labiau pažįsti. O Vilnius yra, kaip pasakyti, ten labai daug kas dažnai keičiasi už tai, kad labai dažnai pučia nauji vėjai, ta prasme, mados keičiasi. Didelis miestas, jo kosmopolitaniškas, užvažiuoja vienos mados, kitos mados, žmonės jų laikosi ir, kaip pasakyti. Tai patarimas jauniems bandyti, rinka nėra užpildyta. Mano tai tokia nuomonė, taip, daryti be abejo ir galvoti, visų pirma, tai galvoti ne apie pinigus, o galvoti, kokią tu sukursi naudą klientui žmogui. Elementariai, tik tai apie šitą pradėti galvoti, tai yra svarbiausia,
Nes dažnai kaip yra skaičiuojami tik pinigai ir nauda savo virsta. Daromas verslas, dėl pinigų vien. Taip, taip. Aš vis tiek, mano patirtis ir praktika, tai viskas remiasi tuo, kad pradėti vat ir statas ir buvo, nes aš kaip grįžau, reiškiasi, ką padaryti, tas buvo tokia mintis degė ir buvo vienas iš tikslų, tai reiškiasi, padaryti, kad būtų, reiškiasi, jauku sėdėti ir nebrangu pavalgyti. Viešojo maitinimo įstaiga, taip. Restoranas. Jeigu dabar atsuktumėm kokių 15 metų atgal, okei, 20, arba savo sūnui, pavyzdžiui, rekomenduotumėt daryti verslą restorano, ar visgi kažką kito bandyti? Kaip suprantu, nelengvas verslas. Nelengvas verslas, bet vat, kaip statė man šitą pastatą ir teko matyti įmonės, kurios statė, ypač statybinės, tai aš supratau, kad mano verslas yra lengvas. Ten dar sunkesnis. Nu, jo, ten yra dar sunkesnis ir dar sudėtingesnis ir didesnės atsakomybės, žmonės, rizikos, nu, ta prasme, tai tikrai, kaip tos patirties turi, tam jis nėra lengvas, nes labai daug grandžių yra. Maistas, atvežimas, sudėjimas, priėmimas, paskui gamyba, dėjimas į lėkštę, nu, ta prasme, ir tai labai intimu, žmogus paima, jisai turi matyti vaizdą, spalvos, kvapas, nu, ta prasme, aplinka, pasitikimas, aptarnavimas, nu, čia labai daug yra grandžių ir jos visos yra svarbios, tai va. Bet kaip tas klausimas į jį atsakyti iki galo, tai tiesiog šiai dienai tai suprantu, kad tai yra mano sritis, aš joje labai puikiai jaučiuosi ir nelabai ką norėčiau ir galėčiau ir turbūt kartočiau. Įsivaizduokim, kad mus dabar žiūri, vėlgi, galbūt ne tokie jauni, galbūt 30 mečiai, galbūt šiek tiek netgi daugiau ir galbūt kažkas pagalvoja apie savo nedidelę bent jau iš pat pradžių kavinę. Tai tokie vat klausimai, nu pavyzdžiui, kur radot, ieškojot arba kur dabar surastumėt naują technologą, kuris sudarytų meniu, kuris būtų atsakingas ir kur jis būtų pagrindinis žmogus virtuvėje. Tai čia vat, jeigu tu jauti, kad tau reikia būtent technologo dar kažkokio, o tavo verslas yra labai, nu, ta prasme, šeimos kažkoks verslas panašiai, tai turbūt ne tavo vieta. Tu turi pats truputį jaustis virtuviai gerai, jei vat, akcentuoji į virtuvę. Nes nu, šitie visi dalykai, kaip pasakyt, tu kiek įvieti kažkokį tai technologą panašiai, jisai nerizikuoja nieko. Jam yra, nu, kaip pasakyti, jisai gali atlieka užduotį. Vienoje vietoje padaryti jo tinkamą konceptą, kitoje vietoje gali jis visai netikti. Ir tada nėra kaltų, nei tas yra. Bet jeigu tai, reiškiasi, šeimos verslas pradžia, tai jau turi tu daug jausti, ko reikia ir kaip daryti. Tai čia vat, toks yra šio verslo turbūt pagrindas. O jeigu tu darai mega projektą, kur tu tiesiog gerai jauti pulsą, srautą žmonių, ta prasme, ko jiem reikia, tada be abejo teisingai reikalingas technologas ir gal net ne vienas. Bet jei kažkoks tai minimalus restoranėlis, tai visų pirma tu turi gaudytis. Kodėl jūsų manimo prieš 15, prieš 20 metų taip iššovė čili ir kodėl dabar taip, man atrodo, ne kažką sekasi? Čili iššovė vienareikšmiškai, tada vat, buvo visiškai tuščia ir jie puikiai užpildė tą. Frančizių nebuvo? Ne dėl to, tiesiog nebuvo nieko iš vis. Važiuodavo žmonės į degalinės, picos valgyt, kurie išimdavo iš šaldymo, įdėdavo į mikrobangę, pašildydavo ir valgydavo tą. Vat, tai įsivaizduok, kokiam buvo visam lygiai ta visa kultūra ir jie puikiai užpildė tą visą erdvę. Jie tikrai tuo metu kūrė puikius interjerus, įveizinėjo tą kultūrą, buvo tas greitis, bet paskui reiškysi, jie sėkmingai visą laiką ir dirbo. Bet kas atsitiko? Atsitiko krizė. 2007 metais pradėjo leistis viskas ir pradėjo, reiškysi, blogėti situaciją. Ir jinai nebuvo ant tiek bloga, kiek, paaišku, pas mus žmonės, kaip jau pradeda rėkti krizėje, nu, tai tada jau visi krizėje, tada taupo ir tada prasidėjo namuose gamyba. Bet aš teisingai suprantu, kad išgyvens, sakykim taip, arba aukštos klasės, arba žemesnės klasės. Tas viduriukas, jisai, man atrodo, visada ir visur kenčia. Žmogus arba nori pigiau ir greitai ir ne taip kokybiškai, arba galbūt lėčiau, brangiau, bet žymiai skaniau. Bet tai kas tas vidurys, matai, įdomu? Nu, kur per pusę, ne taip jau pigu ir ne taip skanu, kad permokėt. Nu tai va, tai jei tu neturi to veido savo. Nežinai, kas tu esi. Jo, ir tu nežinai, ką tu duodi, tai tu ta prasme turėsi nežinomas, tai čia taip yra. Verslas yra daromas ne dėl verslo, būtent jūsų atveju. Verslas yra daromas dėl to, kad norisi kažko padaryti savo, norisi savoj šaly, savo mieste paduoti gerą produktą, kad žmonės būtų laimingi.
Vis dėlto norėčiau sugrįžti aš prie to pokalbio pradžios, nes taip aš ir neišgirdau to būtent pasiūlymo. Pasakykit priežastis, bent jau vieną arba dvi, kodėl nederėtų išvažiuoti iš čia. Aš ten buvau, ten teko man dirbti, ten teko man būti. Aš supratau, kad reikia grįžti ir daryti čia kažką tai, o ne nekeikti, nenusivilti, nes čia yra, nu, kaip pasakyti, viskas, ko reikia verslui. Aišku, reikia atsijungti televiziją. Pabaigti su visais laikraščiais negatyviais, su visom negatyviom informacijom ir tada nu, atsiranda truputį kiti dalykai, galvoji, nurimsta, nusiramina viskas ir tada tokioj terpiai tu gali, bet jeigu tu visą laiką gyvensi negatyvioj terpiai, tikrai natūralu, kad tau čia Lietuvoje pasirodys baisu, nesaugu ir tu norėsi kitoj šaly kurti gal šeimą, kurti verslą, būti ten. Tai va, o čia yra normali šalis su visa, kaip pasakyti, normalia infrastruktūra, su normaliu požiūriu, su normaliais žmonėm. Ir čia galima viską įgyvendyti, viską padaryti, viską pasiekti.